LRT radio ringas. Sveiki, su jumis LRT radio ringas, o prie mikrofonų Marius Jokubaitis ir Liepa Želnienė. Seimas leido bankams tvarkyti tokius asmens duomenis kaip politinės pažiūros, lytinė orientacija, sveikatos situacija. Bankai sako, kad specialiai jautrių duomenų nerinks, o pataisos reikėjo tik dėl teisinės spragos. Tačiau oponentų nuomonė, bankams nebūtina apie klientus žinoti tiek daug. Esą kyla rizika, kad duomenys gali būti panaudoti netinkamai. Ar bankai turi žinoti, kuo sergate, su kuo miegate ir už ką balsuojate? O gal jie ir dabar viską žino? Apie tai šiandien LRT radio ringo diskusija, kurioje dalyvauja Lietuvos bankų asociacijos prezidentė Eivilė Čipkutė. Labą dieną. Labas rytas. Ir advokatas Ignas Vėgėlė. Sveiki. Labą dieną. Kaip ir visada, LRT radio ringas neįsivaizduojamas be eksperto, ir šį karčioje kėdėje dalyvių argumentus vertins po kiekvieno raundo NOR advokatų kontoros partneris Andrius Iškauskas. Sveiki. Labą rytą. Kaip visuomet ir jūsų nuomonių laukiame, jas galite išsakyti elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba telefonu 852-363-111. Taip pat primenu, kad mūsų laidos galite ne tik klausytis per radiją, bet ir ją žiūrėti LRT portale, nes šiandien svečiai arba su vaizdu, arba mūsų studijoje. Taip, ponia Čipkute, pradėkime nuo jūsų. Kokiais konkrečiais atvejais banko klientas atskleidžia arba priverstas atskleisti savo privataus gyvenimo dalykus, pervedant lėšas, ir ta informacija yra reikšminga bankui? Kiek nereikšminga bankui? Na, pavyzdžiui, tarkim, aš nueinu į kokį gėjų barą ir atsiskaitau kortelę. Tai ar bankas jau mano, kad esu seksualinių mažumų, pavyzdžiui, atstovas tokiu atveju? Na, gal jūs ir neblogai iš tikrųjų to atskleidėte tą vieną iš atvejų. Tai yra du pagrindiniai momentai, kada gaunasi, kad bankas pats tiesiog gauna tuos duomenis, nei prašydamas, nei jų na, reikalaudamas. Tai vienas atvejis yra, kai patys žmonės darydami mokėjimo paskirtie nurodo, pavyzdžiui, už narystės mokestį profesiniai sąjungai arba religiniai bendruomeniai. Ir kitas atvejis, tai pats mokėjimo faktas, pavyzdžiui, daromos mokėjimas gydymo įstaigai. Tai jau jisai galima jį interpretuoti, norint, kad tai yra specialių kategorijos mes duomenys. O interpretuoja bankai tai vykdydami savo veiklą? Na, tarkim, aš noriu gauti paskolą, bet jūs matot, kad aš su sveikata turiu daug problemų, tarkim. Ar tai gali būti priežastis, tarkim, nesuteikti man kredito? Pavyzdžiui, einu į vėžių centrą kas antrą savaitę tikrintis, bankas tai mato, nes atsiskaito kortelę, o po to paprašau banko 20 metų paskolos. Ar bankas pasinaudos tą informaciją, kad aš einu į vėžio centrą tikrintis? Ne. Šitų duomenų negalima bankams naudoti klientų profiliavimu. Ir prieš taip įmiršta, kaip galima jūs, reiškia, tai tiek, kiek būtina, o tai reiškia, reikia perduoti šios duomenys gavėjui, nes kitaip gavėjas nežinos, kas ir kodėl atsiskaito, ir aišku, tie duomenys pačiam žmogui yra prieinami jo internetiniai bankininkystai. Pone Vėgėlė, štai bankai sako, kad, na, iš principo niekas čia nesikeis po šito įstatymo, jie ir taip turi tą informaciją, tačiau, na, iš jos jokių išvadų nedaro. Ar tikrai nedaro ir kaip to įsitikinti? Labadiena, tai visų pirma reikėtų klausti, kaip bankai tvarkė tą informaciją iki šiol. Tai jeigu iki šiol jie ją tvarkė ir jeigu valstybinio duomenų apsaugos inspekcija nematė pažeidimo jokio, na, tai yra, mes nekalbam apie mėnesį, savaitę ar keletą dienų, mes kalbam apie metų metus, ar ne? Bendrasis duomenų apsaugos reglamentas įsigaliojo 2016 metais, SEPA pavedimai įsigaliojo, mane pataisys, man atrodo, 19 metai, kažkur ar 20 metai. Tai mes kalbame apie metų metus, kuriuos tie duomenys tvarkyti. Tiesą pasakius, man tas tikslas, kuris dabar yra, na, teigiama, kad šitos pataisos įvedos kokiu tikslu, tai man atrodo, čia toks labai geras viešųjų ryšių vadovėlinis pavyzdys, kai visi vienu metu išeina ir sako tą patį. Ir aš pasakysiu labai paprastą pavyzdį, kodėl. Todėl, kad įstatymų projektas, dabar jau jisai priimtas įstatymas,
jisai apibrėžia ypatingai plačiai viską. Žiūrėkit, jisai kalba apie tai, kad bankam leidžiama tvarkyti duomenis. Ką reiškia duomenų tvarkymas pagal bendruoju duomenų apsaugos reglamentą? Tai apima absoliučiai viską. Tai yra pati plačiausia sąvoka, ką asmuo gali, reiškia, ką asmeniui galima pavesti daryti su duomenimis. Tai apima ir saugojimą, ir naudojimą, ir susipažinimą, ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip bet toliau. Bet man sako, kad kaupimas yra jau atskiras dalykas. Tvarkymas ir kaupimas yra atskiri dalykai. Aš galiu pacituoti reglamentą, kas yra tvarkymas. Tai tvarkymas apima rinkimą, įrašymą, rūšiavimą, sisteminimą, saugojimą, adaptavimą, keitimą, išgavą, susipažinimą, naudojimą. Žinokit, netęsiu. Mhm. Dar kartą pabrėžiu, tai yra pati plačiausia reglamento sąvoka. Tai yra A. B. Du jau klausimai, poniai Čipkutė, tai gal taip papailiui ir eikim. Tai pirmiausia buvo priekaištas dėl to, kad metų metus esą nelegaliai bankai tvarkė šituos duomenis, juos turėjo ir tai na, darė be teisės aktų. Ar taip iš tiesų ir buvo ir tada kodėl tik dabar supratot, kad turit tuos duomenis, kurių neturėjot turėti? Tai duomenys bankai turi todėl, kad gyventojai juos duoda bankams ir bankai juos turi ir kažką reikia su jais daryti. Ir po diskusijų su priežiūros institucijomis, kurios yra atsakingos už duomenų apsaugą, vat, ir buvo prieita tos išvados, kad reikia šitą spragą sutvarkyti. O kaip jūs susivokėt, kad čia yra spraga, nes na, buvo kažkoks atvejis, kur supratot, kad turit per daug, negu turit teisių tų duomenų tvarkyti? Priežiūros institucijos, kurios atsakingos už duomenų apsaugą ir, na, ir vat, su jomis diskutuojant ir tas buvo, kaip tai tos išvados prieita, kad reikalingas yra teisės akto pakoregavimas, kad jisai būtų suderintas su Europiniu duomenų apsaugos reglamentu. Nes reglamentas leidžia valstybėms narėms viešo intereso tikslais leisti tvarkyti specialius duomenis. Ir čia viešasis interesas yra labai aiškus ir apipirštas, tai yra sklandi mokėjimo sistemos veikla ir kalbam ne tik apie Lietuvą, visą Europos Sąjungą. Tai šio viešo intereso pagrindu ir buvo šita išimtis padaryti. Ponia Vygelė, tikrai viešasis interesas, finansų ministerija irgi tai kalba, kad na, tai reikalinga dėl viešojo intereso. Ar jums pakanka tokio paaiškinimo, kad tai būtent yra viešasis interesas? Žinot, dėl viešo intereso, jeigu formuluoti tokias pataisas, tai jas galima buvo labai aiškiai suformuluoti, kad bankai tvarko duomenis tik tokius ir tik tada, kai asmuo pats asmeniškai įrašo į pavedimų eilutę tam tikrus faktus ir tokius duomenis leidžiama bankui perleisti, reiškia trečiaciam asmenim arba ne tik bankam, čia kalbam apie visą mokėjimo sistemą, ten bankų yra institucijos, kurios padeda jam. Toje pataisoje buvo labai aiškiai galima apibrėžti, kiek laiko saugojimo ir taip toliau. Ta pasako pats reglamentas. Pats reglamentas sako, kad jeigu valstybė nustato teisę tvarkyti specialiųjų kategorijų duomenis, ji turi teisę apibrėžti ribas, galiu cituoti vėl duomenų rūšis, tikslus, saugomų laikotarpį, duomenų tvarkymo procedūras ir taip toliau ir taip toliau. Terminą galbūt. Pas mus nieko čia nėra. Ir natūralu, kad kyla klausimas, kamgi tų duomenų tokio plataus tvarkymo reikia. Ir pagrindinis argumentas, kuris iš viso man niekaip, reiškia, aš nerandu jokio argumento, kuris leistų pagrįsti tvarkyti tokio pločio duomenis, tai specialiųjų kategorijų asmens duomenis jie apima ir genetinius duomenis. Genetinius duomenis. Žinot, kas yra genetinis duomuo pagal reglamentą? Pagal reglamentą genetinis duomuo yra toks, kuris yra gaunamas visų pirma, analizuojant biologinį fizinio asmens mėginį. Ar jūs galite įsivaizduoti, bet kas, bet kuris klausytojas, kad jisai į savo pavedimą įrašo genetinį kodą, savo DNR kodą ir vykdo pavedimą ir bankas sako, taip mes tokius duomenis tvarkom. Čia yra apskritai logiškai paaiškinama. Ponia Čipkutė, tai ar logiškai paaiškinama ir dar šiek tiek sugrįžkim prie to, ką reiškia tas tvarkymas duomenų, ar tikrai na, nebuvo galima apibrėžti, kad tik tokius duomenis ir tada, kai pats mokėtojas juos nurodo pavedimo eilutėje tvarkote, o ne visus apskritai. Tai duomenų tvarkymas ir duomenų valdymas yra dvi kategorijos, kurios ateina iš bendrojo duomenų apsaugos reglamento. O reglamentas yra tiesioginio taikymo dokumentas. Tai šitas įstatymas yra parengtas toje dvasioje, kad kuo mažiau nukrypti nuo tų sąvokų, kurios yra apibrėžtos reglamente ir yra taikomos tiesiogiai viso Europos Sąjungoje. Ir kaip gerbiamas ponas Vėgėlė sako,
Taip, tikrai, na, galima naudotis įvairia juridinė technika ir kitais žodžiais dalykus apibrėžti, bet šis įstatymas, na, kuo labiau yra suvienodintas su europiniu reguliavimu. Ir kalbant apie, sakykime, praktinės situacijas ir genetinius duomenis, na, natūralu, kad turbūt tas retai pasitaiko, bet tai tiesiog duomenis, kurie patenka į specialiųjų kategorijos asmens duomenų apibrėžimą, kuris yra reglamento apibrėžtas. O kas jie apibrėžė? Ar čia Lietuvos yra apibrėžtas toks paketas tų visų duomenų, ar čia yra bendras Europos Sąjungos reglamentas? Tai būtent tą ir turėjau omeny, kad tai yra reglamentas ir yra per nuorodas įstatymas padarytas, tai reiškia, nenukrypstant, nekuriant nacionalinių sąvokų ir apibrėžimų, o remiantis reglamento sąvokom. Reglamentas apibrėžė, kas yra tvarkymas, reglamentas apibrėžė, kas yra ypatingi duomenys. Taip, ponia Vėgėlė, tai galima įtarti, kad čia tiesiog buvo, na, nukopijuotas visas apibrėžimas ir įdėtas į įstatymą, neišimant net tų duomenų, kurių galimai gal bankas, na, tarkim, apie genetiką ir neturi, ir nekaupia, ir negauna tose mokėjimuose, pavedimuose ar atsiskaitimuose. Tai jūs esate visiškai teisi, yra du variantai, kaip atsitiko šitos pataisos ir turbūt klausytojai turi spręsti patys, koks yra iš tiesų tikslas. Tai vienas iš tikslų yra tas, kuris yra įvardinamas, tai yra įteisinti tai, ką bankai darė iki šiol. Na ir tas įteisinimas tada turi tam tikrą abejonę dėl to, kad tie duomenys yra labai plačiai apibrėžti, tvarkymas apibrėžtas, pati plačiausia sąvoka paimta, ką jie gali daryti su tais duomenimis. Ir tada kyla klausimas, ko gero, kad netiksliai buvo suformuluota, ar ne? Vienas variantas. Antras variantas yra, kad iš tiesų tikslas yra kitas. Koks tikslas, tą galėtumėm išsiaiškinti, kas buvo iniciatorius tokios formuluotės, ar čia bankai patys inicijavo ją, ar čia vis tik tai valstybės institucijos, finansų ministerija inicijavo tokias pataisas, tokio pločio apibrėžtis. Ir tada galbūt paaiškėtų tikslas, nes yra vienas ir kitų, aš mačiau ir socialiniuose tinksluose ir kitur, kaip vienas iš tikslų mąstoma apie tai, kad bankai šalia finansų sistemos valdymo, jie yra mūsų finansų sistemos valdytojai, ne, mūsų kiekvieno iš mūsų fizinio asmens finansų valdytojai, jie gali tapti mūsų duomenų valdytojais po tokio tipo pataisų, kurios yra čia. Dabar kalbam apie mokėjimus ir teisę tvarkyti duomenis, ateityje gali atsirasti pareigos tvarkyti tos duomenis ir panašiai, jo lab, kad dabar bankai kaupia tikrai daug, taip, pagal pinigų plovimo prevenciją, na, duomenų. Taip, ponia Čiputė, taip, bankai dabar, pavyzdžiui, kaupia asmens privačius dalykus, na, sužino per klausimyną, ar ne, klientai turi per tam tikrą laiką atsakyti kai kuriuos klausimus, pavyzdžiui, ar turi, na, giminaičių politikų, ar ir taip toliau ir panašiai. Mano klausimas, ar plėsis tas klausimynas, nes vis dėlto, na, jeigu neatsakai tą klausimyną, tai iš esmės rizikuoji netapti klientų banko, ar ne, tai per tą klausimyną, ko gero, irgi turite iš esmės visą žmogaus privačią informaciją, kiek tik tai jisai jos turi. Tai ateina vėlgi iš teisės aktų reikalavimų, tai yra bankams yra liepta pažinti savo klientą, nes tik tai pažinodamas klientą, jo tarkim finansinius, na, jeigu ypač apie juridinį asmenį kalbam, tai yra finansinius poreikius ir jo verslo modelį, tu gali suprasti, ar vyksta pinigų plovimas ir yra jo rizika. Tai tas reguliavimas natūraliai keičiasi nuolat ir šiuo metu yra Europoje naujas pinigų plovimo prevencijos reglamento visas teisės aktų paketas svarstomas, tai dalykai keisis ir, na, jie, tiesą sakant, nešvelnėja, nes, na, noras yra pasaulyje mažinti pinigų plovimą. Taip, ponia Vėgėlė, iš tikrųjų, ar sutinkate, kad, na, bankams reikia labiau, geriau pažinti savo klientus, na, ir kai daugėja tų pinigų plovimo tendencijų ir išmanių schemų, tai gal tikrai bankams reikia labiau pažinti klientus ir žinoti, ko gali tikėtis iš jų? Tai pagal bendrąjį duomenų apsaugos reglamentą ir pagal mūsų konstituciją galioja vienas ir paprastas principas – duomenų kiekio mažinimo principas. Tai yra, duomenų reikia suteikti trečiosiom institucijom apie asmenis tiek, kiek yra būtina. Tai va, tiek, kiek yra būtina terorizmo finansavimo ir pinigų plovimo tikslais. Žinoma, bankai privalo tą daryti, nes tai yra europinis reguliavimas ir taip toliau. Klausimas, ar neviršyja to, kas yra nustatyta ten, na, mes dar, kai buvo advokatų tarybos pirmininkas, su FNTT daug ginčytavomės dėl įvairių duomenų, kurių reikalavo
reiškia, reikalavo, kad advokatai kauptų, teiktų ar panašiai, ar pranešimus teiktų. Tai čia yra visada tas proporcingumo principas yra būtinas. Žinoma, tam tikrą dalimi bankai privalo tą daryti, jau mes net nekalbam. Bet šitos pataisos, kurios ateina, jos yra nukreiptos visiškai į kitą pjūvį. Jos nekalba nei apie pinigų plovimą, nei apie terorizmo finansavimą. Jos tiesiog sako, bankai turi teisę tvarkyti, pavyzdžiui, genetinius duomenis. Be jokio apribojimo laiko, be jokio apribojimo, reiškia, ką su jais daryt gali. Aš suprantu, kad tai galima sieti su mokėjimų įstatymu, bet kokiu atveju iš mokėjimų įstatymu, iš to pavedimo pasiėmęs tos duomenys, bankas juos gali pasidėti ir laikyti tiek, kiek jam patiks, nes įstatymų leidėjas nepriboja. Pane Čipkutė, norit sureaguoti, prašom. Noriu pasakyti, kad tai ne visai tikslu. Tiesiog pagal paimant tą įstatymo pakeitimą yra straipsnio išdėstomas ir ten yra pasakyta tik tiek, kiek yra būtina, kad vyktų mokėjimo paslaugų, sklandžiai vyktų mokėjimo paslaugus. Tai yra apibrėžtas ir apribojimas tiek, kiek būtina ir saugo tiek, kiek nustato teisės aktai. Tai visi tie dalykai yra apibrėžti, nėra palikta bankams. Tai kiek laiko dabar turėsit tuos duomenis? Na, vis tiek pavedimų istorija, tai jinai niekur nedingsta turbūt. Tai standartinis laikymo laikotarpis yra 10 metų ir tai vėlgi tai valstybės institucijų yra apibrėžta. Ir čia dar, ką norėčiau pabrėžti, yra duomenų apsaugos inspekcija, kuri yra atsakinga iš bendro duomenų apsaugos reglamento taikymą ir žiūri atsakingai ir mes pasitikim savo institucijomis ir šią instituciją, kad jinai prižiūrės. Pone Vėgėlė. Nepykit, bet kelia šypsena. Jeigu jūs teigiate, kad tvarkėte duomenis N metų be pagrindų ir valstybinio duomenų inspekcija nesureaguodavo, nors sureaguodavo į fizinio asmens, tarkim, kamera pasukta truputėlį ir kabina viešoje erdvė, tai toj pat toks asmo gautų pranešimą, kad dėmesį jūs pažeidžiat BDR-ą, reiškia bendrai duomenų apsaugos reglamentą, o čia visa rinkos, didžiulė rinka finansinė, tvarko duomenis ir duomenų inspekcija to nepastebi. Tai čia kiek keista tą tokį argumentą girdėti ir keista gaila, kad pačios čia ne bankų kaltė yra, čia valstybės duomenų inspekcijos yra kaltė, kuri deja kažkaip keista, kad to ne. Jie neturėjo, kai buvo svarstoma šita įstatymo pataisa, jie neturėjo pastabų, tai iš esmės su visko sutiko kitaip, negu kad, pavyzdžiui, Seimo teisės departamentas, tai yra Seimo teisininkai, jie turėjo pastabų dėl šios pataisos, pavyzdžiui, siūlė atsisakyti tų asmens duomenų, kurie nėra būtini žmogaus identifikavimui. Taip, pone Čipkutė, vis dėlto, na, būta tam tikrų abejonių ir iš teisininkų, šiuo atveju Seimo teisininkų, bet kažkaip tai pavyko juos įtikinti, ar ne? Na, čia klausimas turbūt Seimo, bet jūs žiūrite pirmąją Seimo teisininkų pastabų versiją. Jeigu pažiūrėtumėte Seimo teisininkų pastabų versiją paskutinį įstatymo projekto versiją, kuri keitėsi Seime, ten nėra ne vienos pastabos. Tai matyt, kad buvo pataisyti. Tai sakau, įtikinote Seimo teisininkus kažkaip tai. Gerai, na, čia jau ministerija jau. Supratau. Bet vis dėlto, kas gali garantuoti, ponia Šipkutė, kad bankas, pavyzdžiui, prieš suteikdamas paskolą žmogui, na, nepasinaudos jau turimais duomenimis būtent šiais apie žmogų, pavyzdžiui, kokioje gydymo įstaigoje jis atsiskaitydavo, kur ir kaip leidžia laisvalaikį, na ir panašiai. Taip, nes bankai dažniausiai neargumentuoja, kodėl jie neteikia kažkokios paslaugos, ar ne, neišduoda kredito, kodėl vertina blogai, ar ne, na, klientą. Jie dažniausiai tiesiog pasako taip arba ne. Tai ar galės klientas būti tikras, kad, na, ne atsakymui nesuteikia pagrindo jo kažkokie keisti, tarkim, įdomus mokėjimai ir kokie jie gali apskritai būti? Bankai laikosi visų įstatymų ir yra tam priežos institucijos, kurios labai atidžiai stebi, tai yra ne tik duomenų apsaugos inspekcija, yra ir Lietuvos bankas, ir Europos centrinis bankas prižiūri didžiausius bankus, tai yra visa sistema ir dėl to jūsų duomenys saugus bankas. Pone Vėgėlė, ką jūs patartumėt daryti? Tiesiog, nu, girdim, kad turbūt įstatymas, jeigu prezidentas jo nevetuos, ko yra paprašiusi Seimo opozicija, įsigalios, ar ne, ir tada ką patartume daryti paprastam žmogui, ko vengti nurodyti mokėjimų kode arba kur geriau atsiskaityti grynaisiais, o ne pavedimu, kad bankams nekiltų abejonių dėl žmogaus arba jie nesužinotų seksualinės, na, pažiūrų ar ne politinių, filosofinių ir kitų tų jautrių duomenų negautų. Aš drįšiau teikti, kad prezidentas vetuos, aš drįšiau tikėti, kad prezidentas vetuos šitas pataisas.
Dėl to, kad na, jos, mano supratimu, pažeidžia tam tikrą apimtimį bendrai duomenų apsaugos reglamentą, nes netenkina bendro duomenų apsaugos reglamento nustatytų principų, tai yra duomenų kiekio mažinimo principas, kaip jau minėjau, saugumo, reiškia, tikslo apribojimo principas ir taip toliau. Yra pagrindiniai principais, kuriais privalo vadovautis valstybė narė, priimdama nacionalinius teisės aktus. Ir aš tikiu, kad taip atsitiks, jo lab, kad apibrėžtis yra tokia plati, kad mes galim sulaukti bylų ateityje. Tai ar yra prasmės dabar paleisti įstatymą, kuris ateityje sulaukt gali, aš tikrai manau, kad yra labai rimtas pagrindas, sulaukti bylinėjimuose ateityje, ginčių ateityje, dėl to, kad bankas tvarko duomenis arba turi teisę tvarkyti duomenis, kurių jis neturėtų teisės pagal bendro duomenų apsaugos reglamento principus. Kągi, dėkojame Bankų asociacijos vadovei Vilijai Čipkutei ir advokatui Ignui Vėgėliai. O dabar žodis ekspertui Noro advokatų kontoros partneriui Andriui Iškauskui, kurie argumentai jums pasirodė svaresni, kuri pusė kalbėjo labiau argumentuotai. Žinokit, aš esu priverstas skelbti lygiąsias, nes turbūt reiktų pradėti nuo to, kad mano nuomonė mes bendrai čia iš musės dramblį pučiam. Mūsų realybė dėl šito įstatymo priėmimo ar nepriėmimo nei kiek nepasikeis. Kaip buvo šiandien teisingai abiejų pusių sakoma, bankai iki šiol tvarkė šiuos specialiųjų kategorijų duomenis ir turbūt toliau tvarkės. Niekas dėl to iki šiol, na, kol kas liktai blogo neatsitiko. O jūs sutinkat, kad galios praplėstos dabar, kad tarkim buvo galima geriau sudėlioti, išbraukti tam tikrus žodžius iš apibrėžimo, tarkim genetinius duomenis ar kažką panašaus, ko nelabai bankai ir turėjo? Kad galios išplėstos, aš nesutinku. Aš sutinku su ponu Vėgėle, kad buvo galima tiksliau suformuluoti šitą įstatymą, galbūt siauriau, konkrečiau, ar tai būtų iš esmės pakeitę ką nors. Vėlgi, mano nuomonė, ne. Nes aš sutinku, kad bankai turi pagrindą ir turi interesą tvarkyti šiuos asmens duomenis, nes kitaip neišeina jiems vykdyti savo veiklos. Ar ne? Ką mes šitoje vietoje truputį užmirštam, yra abudu pašnekovai užmiršo, kad šis įstatymas nei pakeičia, nei panaikina asmens apsaugos duomenų reglamento, bendrojo reglamento, ar ne? Šie įstatymai tebegalioja kartu. Ir ten, kiek nesureguliuoja mokėjimų įstatymas, pakeistasis mokėjimų įstatymas, mes vis tiek atsiriamėm į tas pačias taisyklės, tebeliekančias bendrajame asmens duomenų reglamente. Ir tame reglamente tebelieka ir bus bankams taikomi tie patys duomenų kiekio mažinimo, tikslo apibrėžimo principai, jie niekur nedingsta. Ir mokėjimo įstatymo pakeitimas nereiškia, kad na, bankams nebebus taikomi tie papildomi reikalavimai, kokie buvo taikomi iki šiol. Mhm. Bet jūs esate ramus, pavyzdžiui, na, nedidėja rizika, kad bankai tikrai tą informaciją, tuos duomenis gali panaudoti, na, nustatant žmogaus rizikingumą, tarkim, išduodant paskolą, ar ne, aš turiu minį, kaip jisai atsiskaitė pastaraisiais metais, na, kokiose vietose, kur jisai ką pirko, kokius pervedimus padarė. Aš suprantu, kad bankai neturi teisės to daryti, bet čia nepadidėja rizikos tokia? Ne, žinokit, jeigu jie būtų norėję, o gal kai kurie ir darė, tai šitas įstatymo pakeitimas jiems rankų labiau neatriša tai daryti, nes iš tikrųjų, kaip ir minėjau, būtų galima gal dar konkrečiau pataiso įstatymo parašyti, bet tikslas, kokiu specialiųjų kategorijų duomenis leidžiama dabar bankams tvarkyti, yra gana aiškiai apibrėžtas. Kitais tikslais jie tiek mokėjimo įstatymo pagrindų, tiek reglamento pagrindų tvarkyti nebegali. Mes čia vat ko nepalėtėm dar vienos vietos, kad mūsų rinkoje egzistuoja daug kitų tarpininkų, šalia bankų, ne šalia, bet išskyrus bankus, kurie irgi tvarko asmens duomenis, specialiųjų kategorijų asmens duomenis ir kurie neturi savo įstatymą. Na, pavyzdžiui, įsivaizduokit elektroninio pašto paslaugų tiekėjas. Ar įsivaizduojate, kiek jūsų elektroninio pašto laiškuose yra asmens duomenų ir specialiųjų kategorijų asmens duomenų, ką jūs parašote savo draugui, draugiai, žmonai ir taip toliau, tas ir yra tame elektroniniame pašte. Tai šie operatoriai
irgi turėtų turėti savo įstatymą. Šito vat vietoj man yra truputį toksai mūsų teisinės sistemos neadekvatumas. Nu, pavyzdžiui, sodra kiek turi prikaupti? Ne, sodra yra kas kita. Sodra yra, turi savo labai konkretų valstybės nustatytą funkciją, savo tikslus ir tvarko tais konkrečiais tikslais. Bet aš kalbu apie tuos tarpininkus, kurie nori, nenori tvarko tokį duomenis ir net nežino, kokius duomenis tvarko. Jie tvarko tokius duomenis, kokius jų naudotojai, vartotojai, sakykime, elektroninio laiško rašytojas parašo. Kaip ir bankas nežino, ką žmogus įrašys į mokėjimo paskirtį, taip ir elektroninio pašto operatorius nežino, kas bus laiškė ir nenori žinoti, bet vis tiek tvarko. Dar labai trumpai, ponas Ignas Vėgėlė, advokatas, sako, kad prezidentas vetuos šitas pataisas, ar jūs įtikina, na, kad taip ir bus, kad kito kelio prezidentas neturi, kaip kad sakyta? Jeigu prezidentas manys, kad įstatymą reiktų taisyti, tikslinti, siaurinti, tai ir galbūt atsižvelgdamas, kad kilo diskusija tikrai gana plati šio klausimo, kas mane nustebino. Tai taip, iš tikrųjų, prezidentas rastų teisinių argumentų mano galvą gražinti taisyti šitą įstatymą. Taip, bet Seime priimant šią įstatymo pataisą, iš esmės, jokių diskusijų nekilo. Vienas tik Seimo narys pasisakė Seimo plenariniai saliai. Tai ką tai rodo? Ar tai nebuvo įsigilinta, kaip jūs galvojate, ar iš esmės, na, gal visi galvoja, kad tai yra tik formalumas? Aš manau, kad nebuvo įsigilinta, nes tai yra sudėtingas, nišinis, siaurai žmonių kategorijai suprantamas ir svarbus klausimas. Tai ne elektros kaina. Taip, ar buvo įsigilinta ir aptarsime antrajame LRT radio ringo raunde, jis iškart po trumpųjų žinių. Dėkui. Žinius trumpai. Pentagonas pranešė, kad pagal naują 400 milijonų dolerių vertės pagalbos paketą Jungtinės valstijos suteiks Ukrainai oro gynybos sistemų ir raketų žemė oras. Paketą sudaro 4 trumpojo nuotolio itin mobilios oro gynybos sistemos, kurios Ukrainai suteikiamos pirmą kartą ir jomis šaudomos raketos Stinger. Bendra Jungtinių valstijų pagalba Rusijos invaziją patiriančiai Ukrainai siekia beveik 19 milijardų dolerių. Vašingtono karo studijų institutas skelbia, kad Ukrainos pajėgos artėja prie didelės pergalės Chersone ir išlaiko iniciatyvą bei galimybę atkovoti ir kitas okupuotas teritorijas. Tuo metu, pasak analitikų, Kremlius įvairiais būdais siekia nutraukti karinius veiksmus ir pauzę išnaudoti savo padėties sustiprinimui. Lenkija švenčia 104-asias nepriklausomybės metinės. 1918-aisiais atkurta valstybė užpuolė bolševikai ir tik po pusantrų metų trukusių kovų Juzefo Pilsudskio vadovaujami Lenkai apgynė valstybės sienas. Opozicija tarsis dėl nepasitikėjimo visai Ingrido Šimonytės vyriausybei. Apie tai žinių radijui sakė Demokratų sąjungos vardan Lietuvos vadovas Saulius Skvernelis. Pasak jo, iš naujo ministrų kabinetą galėtų sudarinėti taip pat valdančio į Tėvynę sąjungą Krikščionys demokratai. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos frakcija vakar paskelbė surinkusi parašus dėl interpeliacijos užsienio reikalų ministrui Gabrieliui Landsbergiui. Šiuo metu Vilniuje, Alytuje ir Kaune 8, Panevėžyje ir Utenoje 9, Šiauliuose 10, Klaipėdoje 12 šilumos, šiandien daug kur negausiai palis, pūs stiprokas vakarinių krypčių vėjas, temperatūra 9-13 laipsnių šilumos. Dabar 2 minutės po pusės 10. LRT radio ringas. Grįžtame į LRT radio ringą, prie mikrofonų Liepa Želnienė. Marius Jokubaitis. Šiandien kalbame apie Seimo priimtą mokėjimų įstatymo pataisą, leisančią bankams tvarkyti specialiuosius asmens duomenis apie žmogaus politinės pažiūras, lytinę orientaciją, sveikatą. Opozicija jau prašo prezidento įstatymo vetuoti. Ir antrame raunde dalyvauja finansų viceministrė Vaida Markevičienė. Labas rytas. Labas rytas. Ir Seimo narys socialdemokratas Gintautas Paluckas, pabrėžiu, vienintelis pasisakęs, na, priimant šią įstatymą pataisą Seime. Sveiki. Sveiki. Argumentų įdėmiai klausosi ir po diskusijos juos įvertins advokatas Andrius Iškauskas. Laukiame ir jūsų nuomonės. Ar bankams suteikta per daug laisvės tvarkyti asmens duomenis? Parašykite mums elektroniniu paštu studija@lrt.lt arba paskambinkite mums telefonu 85-23-63-111. Taip, pane Paluckai, opozicija jau kreipėsi, pavieniai Seimo nariai, politikai kreipėsi į prezidentą, kad jis vetuotų šią įstatymą pataisą, na, kuriuo leidžiama bankams tvarkyti specialius jautrius
asmens duomenys, bet ar nėra čia taip, kad na, vis dėlto opozicija pati tam tikrą prasme pramiegojo šį projektą, nes jūs buvote, kaip minėjau, vienintelis pasisakęs prieš, bet net jūsų frakcijos 5 nariai balsavo už. Na, reikia priimti šitą priekaištą iš tiesų, nes kaip ir buvo prieš tai kalbėta jau laidoje, tai yra gana specifinė nišinė sritis, kurią išmanyti ar sakykime, sekti, taip pat reikia tam tikrų specialių kompetencijų arba poreikio noro gilintis į tai. Tai iš tiesų tiek pozicija, tiek opozicija kartais tuos gana svarbius nišinius dalykus praleidžia be tinkamo dėmesio ir susigaudo tik tai paskutiniu etapu. Bet pati problema duomenų valdymo, duomenų kaupimo, duomenų tvarkymo, interpretacijų to paties bendrojo duomenų reglamento, na, yra milžiniška. Nes augant duomenų kiekiams, jie remiantis įvairiomis technologijomis, vis dažniau ir dažniau yra naudojami įvairioms paskirtims, tame tarpe ir socialiniam profiliavimui, ir kreditingumo įvertinimui, ir tos mados ateina iš užsienio, ir tos technologijos tikrai ateityje mums sukels labai nemažų problemų. Todėl, kalbant apie tuos ypač specialiuosius asmens duomenis ir remiantis bendruoju duomenų apsaugos reglamentu, juos tvarkyti yra draudžiama, išskyrus keletą labai specifinių atvejų. Tai yra, na, jeigu tai yra sveikatos priežiūros įstaiga, jeigu tai yra teisėsaugos institucija, na, ir yra palikta viena išlyga su interpretacija, jeigu tai yra viešosios paslaugos ar viešo intereso, bet štai čia mes turime interpretaciją, kas tai yra, ir reikalinga labai tvirta priežiūra. Tačiau keliant šitas nuostatas dėl galimybės tvarkyti šitos specialiuosius duomenys į įstatymą mokėjimų, nebuvo perkeltos kitos labai svarbios nuostatos, kurios sudarytų galimybės, na, sakykime, tiek priežiūrai, tiek arba, sakykime, asmeniui, kuris mano, jog netinkamai jo duomenys yra tvarkomi, gintis, ieškoti teisybės, taikyti kitas reglamento nuostatas. Taip, kad taip, priimam kritiką, bet geriau vėliau negu niekad sureaguoti tos dalykus. Pone Markevičiane, ar čia išties yra viešasis interesas, nes štai opozicijos, na, apie 40 Seimo narių dabar jų mano, kad nėra? Tai iš tiesų bendrasis duomenų apsaugos reglamentas nurodo du atvejus, kada galima tvarkyti asmens duomenys. Tai yra asmens sutikimas arba viešasis interesas. Turim turėti mintį, kad Lietuvoje per ketvirtį įvyksta apie 150 milijonų mokėjimų pavedimų vien tik Lietuvos rinkoje. Ką tai reiškia? Ar kiekvieno tokiu atveju apskritai techniškai būtų įmanoma gauti asmens duomenų sutikimą? Nu, suprantame, kad ne, iš tiesų technologijos yra pažengusios labai toli, jos pažengia tam, kad mums būtų patogu atlikti tam tikrus mokėjimus, gauti paslaugas, tai galima tikrai džiaugtis, kad, sakykime, atliekamas pavedimas iš sąskaitos į sąskaitą įkrenta turbūt per kelias sekundes. Ir čia aš kalbu tik tai apie pavedimus, o kiekvienas vat, mokėjimas bankinė kortelė, jis taip pat gali atskleisti tokius duomenis, jeigu, sakykime, aš nuėjusi į polikliniką, susimoku už kažkokią paslaugą. Taip, pone Markevičiane, bet tai veikia jau na, daugelį metų. Kodėl tik dabar susivokta, kad tai buvo spraga apskritai ir apskritai, ar nereikėjo tada na, bausti bankų už tai, kad jie iki šiol tvarkė tos duomenis be tokios teisės? Į teisėkūrą turbūt yra toks dalykas, kuris nėra statiškas. Dėl to mes turim ir institucijas, turim ir Seimą, ir kiekvieną kartą įstatymai jie sukurti yra toliau tobulinami. Tai turbūt evoliucionuojant visuomenį, besikeičiant technologijom, yra natūralu, kad keičiasi ir reguliavimas. Žinoma, bendrasis duomenų apsaugos reglamentas galiojo, taip pat ir mokėjimo įstatymas buvo, tai buvo europinės direktyvos reglamentai, tačiau turbūt yra natūralu, kad tiesiog žiūrint į praktiką, kyla klausimų, galbūt galima juos būtų interpretuoti, kad yra tas viešasis interesas numanomas arba galbūt sutikimas numanomas dėl to, kad žmogus pats savo kortelę moka, bet tai yra spraga, kurią dėl to reikia užpildyti, tiesiog, kad visiems būtų aišku. Ir iš tiesų šitas reguliavimas, jisai nėra tik tai kaip pagalba finansų sektoriui būti teisiškai tikriems, taip pat yra ir patikinimas vartotojams, nes tuomet, kai yra toks apibrėžimas
yra nustatoma ir ką bankai konkrečiai gali daryti, arba kitos mokėjimo įstaigos, kredito unijos, ką jos gali daryti su tais duomenim, kokiem tikslam naudoti labai konkrečiai ir kaip tai reikia saugoti. Taip, bet ponia Paluskai, štai bankai aiškina pirmoje dalyje, kad jie ir taip viską žino, na, esą nežinos daugiau nei patys žmonės nurodo atlikdami mokėjimus, bet ar čia yra ta tikroji didelė problema, pavyzdžiui, ar galite, pavyzdžiui, pateikti pavyzdžių, na, ką bankai gali sužinoti ir ką gali su tais duomenimis nuveikti savo labui, pavyzdžiui? Na, žiūrėkit, yra aibė pavyzdžių, kaip aš minėjau, ką galima daryti su asmens duomenimis, kurie yra surinkti įvairiausiais būdais ir tvarkomi ne pagal asmens duomenų bendrąjį reglamentą. Na, pavyzdžiui, yra ne tik bankai, bet ir įvairios finansų tarpininko įstaigos arba kreditingumo įvertinimo arba skolų išieškojimo įmonės, kurios veikia pilkojui zonai, kurios tais duomenimis, kuriuos jie gauna be sutikimo ir neatstovaudami viešo intereso, nes neturi tokio pavedimo, naudoja tos duomenis tam, kad atliktų savo komercinę kažkokią tai paslaugą. Tai mano įsitikinimu yra spraga, tai yra pilkoji zona ir daugybė žmonių nuo to kenčia, nes nuo to negali apsiginti, nes paprastai, jeigu, sakykime, tai yra na, kažkokie tai, na, ar tai būtų skolų išieškojimas, ar kiti dalykai, yra numatomos tam tikros procedūros, socialinės garantijos, apsaugos ir panašiai ir panašiai. Tai taip, kad kalbant apie bankus, taip ateina nauja banga įvairiausių dirbtinio intelekto valdomų fintecho produktų, kurie tos duomenys naudoja ne tiems tradiciniais būdais nustatomiems kreditingumams, bet su papildoma informacija. Kas yra ta papildoma informacija? Labai dažnai yra ir specialiai duomenys. Bet atsiliepdamas į tai, kai sakoma, na, ilgą laiką jie ir taip turi tos duomenys. Taip, jie turi, jie jos gauna. Bet reglamentas taip pat numato ir pareigą. Jeigu nėra, sakykime, to viešo intereso ar poreikio, tie duomenys turi būti sunaikinti, jie negali būti kaupiami savaime, nes pas tave jie pakliuvo. Žmogaus teisė į privatumą yra įtvirtinta. Tas žinojimas nėra automatinis ir savaime reikalingas. Būtent tam ir buvo reikalingas reglamentas. Jeigu tau nereikia dėl viešo intereso ar kažkaip mirtinai atlikti funkcijas, tie duomenys turi būti sunaikinti ir nekaupiami. Taip sakė, mokėjimo informacija 10 metų kaupiama Bankų asociacijos vadovai pirmoje dalyje sakė. Na, 10 metų yra pakankamai ilgas ar normalus laikotarpis, kaip jūs galvojat? Mano įsitikinimu, tai yra gerokai per ilgas laiko tarpas. Na, pirmiausia, todėl, kad jeigu nekyla kažkokių tai na, abejonių ar, sakykime, teisėsaugos institucijos nepradeda tyrimų ar kitų dalykų, tai tas duomenų kaupimas, na, jis, ar tikrai jis yra pagrįstas ir skirtas taip funkcijų taip, arba paslaugos suteikimui. Aš manau, kad tai yra neadekvatu. Duosim finansų viceministrai atsakyti, bet vidą iš Vilniaus iš pradžių išklausykime. Labą dieną, jūs eterį. Labą dieną, dėkuoju. Manau, toks klausimas, aš kaip paslaugų gavėjas, sakykime, jeigu atsiskaitau kažkur tai parduotuvėje mokėjimo kortele, tai aš turėčiau teisę, kad tokie duomenys, ką aš pirkau, ar varškė, ar kefyra, kad bankas negautų. Suprantama, kad kurioj parduotuvėje pirkau ir kas gauna pinigus, tai bankas turi teisę valdyti, bet detalių apie mano pirkimus. Be mano sutikimo bankas neturėtų gauti ir mano manimu, kad čia yra netvarka, kur reikėtų ištaisyti. Bet jisai bankas žino, kokioje parduotuvėje jūs lankėtės ar ne, bet nežino kokią varškę pirkote. Bet ar pirkau varškę, atsiprašau, ar alaus butelį nusipirkau. Tai žino jau tik tai prekybos centras, o ne taip, jeigu naudojatės jų kortelėmis. Duomenys apie politinės pažiūras ir apie, sakykim, genetinius dalykus. Tai, na, atsiprašau, mano manimu, čia truputį skandalinga ir turėtų būti sutvarkyta, kad, na, iš tikrųjų atitiktų visuomenės lūkestį, o ne kažkokių tai komercinių institucijų, kurios iš to daro verslą. Ačiū Jums, kad paskambinot, dėkui, ponė Vidai. Ponė Markevičiane, tai kas sugalvojo tą formuluotę? Ar bankai pasiūlė tokį variantą, nesiaurinant jų galių ar ne? Ar tai buvo ministerijos pasiūlymas, ar tiesiog, na, nukopijuota bendras apibrėžimas ir leista tvarkyti viską, neišskiriant jokių, na, duomenų atskirai, kurių šiaip gal bankai ir negaunant, tarkim, apie genetiką čia prabilom, tai šiti labai jautrūs duomenys. Tai gal pradėsiu nuo to, kad įstatymo pakeitimo poreikis kilo, kai duomenų apsaugos inspekcija atliko priežiūrą finansų įstaigose ir pateikė su tuo susijusias rekomendacijas ir taip pat buvo atsižvelgta į Europos duomenų apsaugos valdybos gairės ir
prieš imantis šių veiksmų, apie tai buvo daug diskutuota su ta pačia valstybinė apsaugos duomenų inspekcija, su Lietuvos banku, kur yra finansų sektoriaus priežiūros institucija, žinoma, taip pat ir su pačiu finansų sektoriumi. Mhm. Tai turbūt tai vyko taip, kaip turėtų vykti įprastas teisėkūros procesas. Taip, pane Paluskai, kaip jūs galvojate prezidentui dabar, kokia situacija, ar jisai turėtų vetuoti šią įstatymo pataisą, ar vis dėlto ne? Na, iš vienos pusės lygtai ir teisininkai paruošė šį įstatymo projektą ir pagrindė, kodėl jo reikia, kad visi duomenys būtų teisėtai tvarkomi finansų įstaigose. Iš kitos pusės, na, vėlgi, kai kurie opozicijos atstovai sako, kaip pasielgs buvęs banko darbuotojas Gitanas Nausėda šiuo atveju. Na, aš tikiu, kad prezidentas pasielgs taip, kaip jam atrodo teisingai ir nesumaišys profesijų, bet kalbant apie įteisinimą tai, kas galbūt neturėtų būti įteisinta, o atvirkščiai pakeista, kad tie duomenys, kurie patenka į banką ar atplaukia, jie būtų sutvarkomi kitų būdų. Tai yra, kaip ir minėjau, jeigu jie nereikalingi paslaugos teikimo, kad jie būtų sunaikinti ir nebūtų kaupiami, tai čia yra kitokio teisinio reguliavimo jau tam tikras algoritmas. Tai čia aš tikrai tikiuosi, jog prezidentas vetuo šį įstatymą tam, kad čia pradėta nuo ledkalnio viršūnės visą duomenų tvarkymo, reglamento taikymo, visų pilkų zonų epopėja išspręstų teisėkūros iniciatyvomis. Ir čia tiek pozicija, tiek opozicija, aš manau, galų gale pabudusi dės savo pastangas ir turės pasiūlymų. Taip kad mano įsitikinimu reikėtų šį įstatymą vetuoti ir iš naujo peržiūrėti ir neįteisinti nusistovėjusių tvarkų, o iš tikrųjų atstovauti ir žmonių, ir vartotojų interesus. Tai labai tvarkoj, kad buvo apklausti bankai, finansų institucijos, asociacijos, jie turi savo interesą. Dabar mes matom vartotojus, kurie skambina, aš nenoriu, kad apie mane būtų kaupiami duomenys. Ir viskas, reglamentas juos šiaip saugo. Todėl perkeliant nuostatas į nacionalinę teisę, tie dalykai turi būti subalansuoti. Dabar kol kas savo problemas dėl duomenų tvarkymo įsisprendžia bankai tik tai. Taip. Jonas iš Vilniaus mums paskambino, išklausykime jį. Labą dieną. Labą dieną. Nu, bet aš klausau, jau čia antrą laidą, tam kitam kanale buvo dar irgi apie tai kalbama. Tai dabar gerimamas Paluckas, reiškia, vėl tą patį kartojo, ką aš jau girdėjau, kad sunaikinti. Nu, jeigu yra nustatyta, kad tas dokumentas 10 metų reikalingas, jisai svarbus, tai ten kitam kanale, reiškia, argumentą rado tokį, kad na, kaip kartais matot, būna ten kokį dokumentą, rodo slaptą, bet jame būna užjuodinta. Reiškia, tai, nu, tai čia tokiais atvejais daroma, kai jau kažkas išviešinama, tai ten ir slapta kažkokia informacija jos tada neatskleidžia. Bet jeigu bankas, pavyzdžiui, pradėtų taikyti va, tiem atvejam, kurie jau sukaupti ir ten ne dėl banko dažnai kaltės, kaip aiškina, tai reiškia, būtų įvestas, nu kaip, trojos arklys iš visai dokumentacija. Nes kas tada atsitiktų? Labai toksai vaisus dalykas. Kam nors užeitų noras, gautų ten kažkokius tai pinigų banko koks darbuotojas ir pradėtų kažką tai ten padarytų, kadangi ten reikia pagerinti kažką tai. Ir tada jau nebeatskirtum. Pridarytų ten tokių vat, ištrynimų ir galėtum galvoti, kad tai čia būtent tie, kad ta informacija, kurią reikėjo sunaikinti. Žodžiu, tie taisymai yra neįmanomi. Nežinau, kaip spręsti reikėtų teisiškai, bet čia gerbiama teisininkė, sakau, kitam kanale, būtent jau aiškinu šitaip. Dabar girdžiu šitą, bet reiškia sunaikinti vėl. Nu, tai sunaikinti, tai dokumentas jis neša kitą informaciją. Čia ne ta informacija, kad ten jo kažkokie asmens duomenys. Tas dokumentas saugomas dėl kitų motyvų. Tai kaip tą daryti, aš nežinau, bet va tie siūlymai, tai man atrodo kažkokie tai nu neapgalvoti. Taip. Tai tiek. Dėkui, ponio Jonui. Ponio Markevičiane, dar vat, kritikai sako, kad na, ši pataisa vis dėlto leis arba gali leisti bankams diskriminuoti klientus pagal kilmę, įsitikinimus, pomėgius, seksualinio situaciją, sveikatos būklę. Na, kai bankai bus tikrinami arba, pavyzdžiui, paskolos neišduodamos ne todėl, kad turi kokių mokėjimų, medikams, barams, arba, pavyzdžiui, išleidžia kažkur tai, na, linksmindamiesi. Kiek čia yra tame rizikos, kaip jūs galvojate, kad bankai vis dėlto, na, nors ir neturi tokios teisės, bet vis dėlto gali pasinaudoti tais duomenimis? Tai iš tiesų įstatymas būtent ir aiškiai nurodo, kokiais tikslais galima tos duomenis tvarkyti. Ir tie tikslai yra būtent siekiant užtikrinti tinkamą mokėjimo paslaugų teikimą.
Tai tam, kad žmonės galėtų gauti mokėjimo paslaugas, tam ir gali būti tvarkomi duomenys. Kitas aspektas yra tam, kad būtų galima atlikti sukčiavimo, atliekant mokėjimus, prevenciją, tyrimą ir nustatymą. Tai yra labai ribotas atvejų ratas, kada tos duomenys gali finansų sektoriaus įstaigos naudoti. Kitais atvejais, tokiais kaip išduodant paskolą, jie tikrai negali į šituos aspektus atsižvelgti ar naudoti. Taip pat vėlgi yra kalbama, kad galbūt duomenų kiekį reikėtų kažkokiu būdu siaurinti, bet vėlgi bankai patys proaktyviai neklausia, už ką moka žmogus polikliniko, už ką jisai, nežinau, moka pavedimu į kažkokią kitą įstaigą ar organizaciją. Tai jeigu žmogus, darydamas pavedimą, sakykime, profesiniai sąjungai, nurodo, kad tai yra narystės mokestis, jisai pats tuos dalykus ir atskleidžia, nėra taip, kad bankas pasiklausia. Ir dėl to, tam, ką žmogus gali nurodyti pavedimo informacijoje, tai turbūt apribota tik tai simbolių skaičiumi. Daugiau bet, kitų apribojimų nėra. Taip, bet jeigu, pavyzdžiui, aš remiu socialdemokratų arba konservatorių partiją, tai ar bankas mano, kad aš jau tikrai esu tos partijos didelis šalininkas? Gal aš tiesiog, na, tiesiog noriu paremti demokratinės Lietuvos jėgas ir tiek žinių, o bankas gali susidaryti apie mane absoliučiai klaidingą gali būti nuomonę? Aš manau, kad čia gal, aišku, galima buvo paklausti banko asociacijos atstovės, bet kaip sakiau, vien tik mokėjimo pavedimų per ketvirtį įvyksta 150 milijonų. Tai tiesiog bankai turbūt apie tai tiesiog negalvoja. Pone Palucka, ar jūs įtikina, kad bankai apie tai negalvoja, apie tą socialinį profiliavimą, kažkokį sudėliojimą visų klientų į lentynėles pagal tai, kur jie išleidžia savo pinigus ir kokius pavedimus nurodo atlikdami mokėjimus draugams, kolegoms, partijoms, religinėms, kažkokioms bendrijoms ar bet kam? Ką jūs siūlytumėt? Nerašyt mokėjimo paskirties apskritai, mokėti grinais visada, kaip, na, ir galvoti apie tai, ką bankas apie tave pagalvos, pamatęs, kad tu užeini į tą barą per dažnai, tarkim. Bet klausykit, gal mūsų patirtis šiek tiek skiriasi naudojantis bankų paslaugomis, bet jūs paklausykit ir ką žmonės šneka. Tai yra, pats bankas tikrina pavedimų paskirtis ir jeigu ten pajokausi, parašysi tą, na, iš tikrųjų bus išfiltruota ir bus perklausta ir užduoti klausimai, tai yra kitaip tariant, tiesiogiai mokėjimų užtikrinimui paskirčiai tos informacijos kaupti jiems tikrai nereikia. Tu gali įrašyti, kaip klientas ką nori, bet ta informacija po to gali būti sunaikinta. Vienintelis, sakykime, tas toks viešo intereso apraiška, tai yra prevencija. Tai yra prevencija terorizmo, pinigų plovimo ir kitų dalykų, kur bankas kai kada irgi, mano įsitikinimu, savo interpretacijomis peržengia savo įgaliojimų ribas ir atlieka praktiškai iki teisminio tyrimo institucijos vaidmenį, kai renka papildomą informaciją, komerciškai dažnai slaptą informaciją, prašydami pateikti įvairius įmonių, sakykime, dokumentus, vidaus susitarimus. Kas su ta informacija vyksta? Kur jinai dedama? Todėl aš sakau, kad profiliavimas arba, sakykime, netgi klientų dėliojimas į tam tikras kategorijas, saugesnė, mažiau saugesnė, jis vyksta ir iš tos papildomos informacijos. Taip, bet todėl nereikia, žiūrėkit, esminis paskutinis dalykas, kai turi tokią krūvą informacijos, gali kilti pagunda ją naudoti įvairiai paskirčiai ir čia jau interpretavimo ir kontrolės reikalas. Kai tos informacijos neturi, tokios pagundos realizuoti nepavyks. Taip, jūsų giminaičiai, ponė Palucka, irgi turėjo klausimynuose pasakyti, kad jų giminaitis yra politikas. Ar tai yra, na, adekvatu prisipažinti, jeigu taip galima sakyti, kad turi draugų giminių rate politikų? Ir bankas to reikalavo, nepasakysi. Kalbant apie terorizmą, korupciją, pinigų plovimo prevenciją, čia irgi yra atskira diskusija apie tai, kiek tie įgaliojimai ar įpareigojimai na bankų taikomi yra jų pačių interpretacija, kiek tikrasis poreikis. Nes dažnai tai yra tiesiog apsidraudimo nuo atsakomybės reikalas, bet kaip mes matom, žmonės yra užkraunami papildomą administracinę naštą, tuo tarpu pinigų plovimas, kaip matom iš ataskaitų ir įvairių skandalų, vyksta dideliu mastu, nepaisant priimtų priemonių. Tai čia reikėtų atskirti, kaip tie dalykai vyksta. Pone Markevičiene, labai trumpai, varžomi mokėjimai grynaisiais, duomenų leidžiama rinkti kiek tik nori, na čia taip gal suabsoliutintai sakau. Ar sutiktumėt, kad dingsta privatumas žmogaus iš esmės? Nes tai daugelį žmonių gąsdina.
Aš manau, kad gyvendami technologinėje visuomenėje mes dėl savo patogumo ir kartą patys labai dažnai tuos savo duomenis atskleidžiame. Ir manau, kad buvo geras pavyzdys susirašinėjimas elektroniniu paštu. Tai iš tiesų tokiu būdu turbūt mes technologiniam įmonėm atiduodame daug daugiau ir daug jautresnių savo duomenų, negu tiesiog vykdydami mokėjimo pavedimus. Ir taip, dar labai svarbu pažymėti, kad bankai, kredito unijos, jie yra licenzijuojami, jie yra prižiūrimi tiek Lietuvos banko, tiek Europos centrinio banko. Jam taikomi labai griežti tiek duomenų tvarkymo reikalavimai, kibernetinio saugumo reikalavimai tam, kad tie duomenys nebūtų prarasti, nutekinti trečiosiom šalim. Tai mes tiesiog turime suprasti, kad finansų sektorius yra vienas iš turbūt labiausiai reglamentuojamų sektorių, kuris taip pat turi ir tam tikras viešasias funkcijas, kaip kad užtikrinti pinigų plovimą ir sankcijų, ypač šiame kontekste aktualų sankcijų neapėjimą. Dėkojam finansų viceministrai Vaidai Merkevičienei ir Seimo nariui Gintautui Paluckui. Taip, o dabar metas ekspertų vertinimui, štai su mumis advokatas Andrius Iškauskas, tai klausėtės dabar jau ir valdžios, ir politikų balso, na, kokie jūs ar pastebėjimai? O šioje diskusijoje mes truputį galbūt nukrypam į tas vankas, kas būtų, jeigu būtų. Ir buvo daug labai kalbama apie tai, kad bankai gali piknaudžiauti, gali naudotis, turi galimybę, turiu meni, ne tai, kad teisę, bet galimybę. Aš tik tai noriu pasakyti, kad šitas įstatymo pakeitimas to nei kiek nepakeičia. Jeigu bankai norėjo ar nori, ar kitos mokėjimo paslaugas teikiančios įstaigos norėjo piknaudžiauti ir nesilaikyti duomenų apsaugos teisės aktų, tai jie taip pat puikiai tą galėjo daryti iki šiol, ar ne? Ir šitas įstatymo pakeitimas jiems tų teisių nepraplečia. Atvirkščiai, galbūt galima net interpretuoti, kad truputį susiaurina, nes konkretizuoja tikslus, kuriais jie gali šitų specialių kategorijų duomenis naudoti. Dviem tikslais, ar ne, kuriuos gerbiama viceministrė įvardino. Ir turbūt mums reiktų, jeigu mes matome problemą, kad bankai turi iš esmės per daug duomenų, kuriais gali piknaudžiauti, tai mes turbūt didesnį dėmesį turėtumėm skirti priežiūrai, kad prižiūrinčios institucijos žiūrėtų, kaip realiai tai yra tie duomenys tvarkomi ir kam naudojami. Ar tikrai visi čia liktai pripažinom, kad šitų specialių kategorijų duomenų negali bankai nei pagal seną reglamentavimą, nei pagal naują naudoti profiliavimui, kreditingumo nustatymui, tai vat turi būti užtikrinta, kad taip ir vyktų, kad jie jų ir nenaudotų. Įstatymas, šis įstatymo pakeitimas su tuo nėra susiję. Ar jūs pastebėt, kad su šiuo įstatymu siejama šiek tiek ir tokios visuomenės paranojos, tarkim, dėl visuotinio sekimo, ten globalių korporacijų pasaulio valdymo ir panašių dalykų? Taip, ta paranoja Lietuvoj yra labai maža palyginus su Vakarų Europą. Jos aš linkiu kiekvienam iš mūsų daugiau. Daugiau linkiu pasigilinti, ką technologijų kompanijos daro arba gali daryti su mūsų duomenimis, bet vien, kad šita diskusija kilo ir tokiu aukštų lygiu, Seimo prezidentūros lygiu kilo, tai mane labai džiugina, nes tai aktualizuoja patį privatumo ir asmens duomenų apsaugos klausimą, kuris tarp mūsų žmonių yra, na, ne paskutiniai vietoje, bet tikrai ne prioritetuose, nes iš tikrųjų žmogus už kažkokį nedidelę nuolaidą, už kažkokį dovaną yra pasiruošęs atiduoti pats visus savo duomenis ir savo, ir vaikų, ir visų giminaičių. Kaip sakant, leidžia sužinoti prekybos centrams ir varškę pirkai, ar pirkai kažkokį kitą produktą, taip pat Facebook'e, na, turbūt nepabijokim įvardinti vardais, irgi savo informacijos pateikėm tiek savo norų, kad bankus palyginus mokėjimo įrašymus turbūt gėlytės tik liktų, ar ne? Dėkojame jums, ačiū advokatui Andriui Iškauskui ir visiems laidos dalyviams, tai Seimo nariui Gintautui Paluckui, finansų viceministrei Vaidai Merkevičienei, advokatui Ignui Vėgelį ir Bankų asociacijos prezidentei Eivilį Čipkutį kalbėjusiems šiandien mūsų laidoje. Mes, Marius Jokubaitis ir Liepa Želnienė, esame dėkingi, kad klausotės kiekvieną penktadienį LRT radio ringo ir kviečiame laidos įrašų dalintis su draugais iš LRT radiotekos. Tuo pat laida pasirodys ten ir atsisveikiname iki kito penktadienio. Ačiū, kad klausot ir iki gražios jums dienos.